Labadiena, svarbiausios ketvirtadienio aktualijos tiesioginėme LRT eteryje. Tų aktualijų vėlgi yra ir politinių, ir žinoma susijusių su COVID-19 pandemija. Skaičius naujausius ir naujausią informaciją šią temą pristatys mano kolega Ignas Andriukevičius. Sveikas, Ignai. Labadiena. Kalbant apie politinės aktualijas, tai prezidentas tęsė susitikimus su kandidatais į ministrus. Šiandien jis buvo susitikęs su kandidate į teisingumo ministrus Evelina Dobrovolska. Ir po šio susitikimo prezidento atstovas sakė, kad tai vienas įdomiausių susitikimų prezidentui. Kaipgi tas susitikimas praėjo ponė Evelinai Dobrovolskai, mes iš kart po žinių ir jos pačios paklausime, o Ignai, kas tuo met žiniuose? Kalbėsim ir apie šį susitikimą ir taip pat prezidento atstovas Antanas Bubnelis sakė, kad kandidatė į teisingumo ministrus yra drasi ir ryštinga, tačiau prezidentui kyla klausimų dėl jos patirties ir autoriteto. Žinoma, pradėsime žiniomis ir naujienomis apie koronaviruso statistiką. 2104 nauji koronaviruso atvejai per pastarąją parą. Nuo koronaviruso mirė dar 17 žmonių. Iš viso nuo pandemijos pradžios jau mirė 449 per pastarąją parą. Iš 17 mirusiųjų jauniausiasis priklausė 40 ir 49 metų amžiaus grupiai. Naujienos iš užsienio. Aleksandras Lukašenka susitiko su Rusijos užsienio reikalų ministru Sergejumi Lavrovu ir pastarasis kaltino vakarus trukdant normalizuoti padėtį į Baltarusijoje. Taip pat rodysime ir Marijampolėje per policijos operaciją rastus 600 tūkstančių eurų grynaisiais. Atliko policija tokią operaciją ir daugiau nei 10 įvairių ginklų ir pareigūnai įtarė, kad tai tie pinigai yra susiję su neteisėtų jų gavimo. Plačiau apie tai jau žiniuose, kitos naujienos taip pat netrukus. Tarp tų naujienų, kurias mes nagrinėsime laidoje, bus tai, kad Seimui vis dar nepavyksta susitarti, kaipgi pandemijos metu reikėtų dirbti dėl to nuotolinio darbo, kodėl taip yra, kalbėsime su vienu iš Seimo vicepirmininku Pauliumi Saudargu kitą valandą. Prisiminsime, žinoma, Diego Maradona vakar apie jo mirtį paskelbtą pasaulio žiniasklaidoje. Prisiminsime, žinoma, legendos šios istoriją, kodėl jis yra vadinamas vienu, na, praktiškai geriausiu visų laikų futbolininku visame pasaulyje. Su politologe Margarita Šešelgyte aptarsime Jungtinių Amerikos valstijų būsimojo prezidento Joe Bideno formuojamą komandą. Margarita Šešelgyte sako, kad tikėtina, jog naujoji Jungtinių Amerikos valstijų administracija visgi gerokai skirsis savo politiką, savo veiksmais nuo Donaldo Trumpo veiksmų ir politikos. Na ir tikrai verta šiek tiek ir kalėdinių nuotaikų šį niūrų laikotarpį turbūt įnešti ir keliausime į Šiluvą, kur domėsimės senovišką kalėdaičių gamybos tradiciją ir įvairiausiomis kitomis tradicijomis. Na o dabar tradiciškai tokiu metu žinios. Taigi, prezidentas Gitanas Nausėda tęsia susitikimus su kandidatais į naujos vyriausybės ministrus ir šiandien ryte jis susitiko su Laisvės partijos kandidate į teisingumo ministrus Evelina Dobrovolska. Po šio susitikimo prezidento atstovas perdavė, jog šalies vadovui kandidatė pasirodė drasi, ryštinga, pokalbis buvo įdomus, tačiau abejonių sukėlė, ar Evelina Dobrovolska turi pakankamai patirties ir juo labiau autoritetą teisininkų bendruomenėje. Tačiau prezidento atstovas pabrėžė, jog tai prezidentui buvo vienas įdomiausių susitikimų. Ar tas susitikimas buvo abiems pusėms įdomus, aš paklausiu kiek anksčiau ir pačios kandidatės Evelinos Dobrovolskos mano pokalbis su ja jūsų dėmesiui. Turiu patvirtinti, kad įdomus, mes tikrai palietėm labai daug skirtingų temų, labai ir jautrių temų ir kas man labai patiko, kad mes kalbėjome labai daug apie turinį, mes gilinomės būtent tiek, ne tik egzistuojančias problemas, bet mes kalbėjome apie jų sprendimų būdus, mes tikrai kalbėjome nemažai tiek ir apie būriamą komandą ir ypatingai akcentavimą būtent, kaip mes matome tiek teisingumo sritį, tiek teisingumo ministeriją ilgalaikėje perspektyvoje, tai yra ko mes norime pasiekti ir kokius veiksmus turėtume tam atlikti. Tai, ką prezidentas paminėjo tarp jūsų, na, tų silpnųjų pusių yra ne tik, kad patirties trūkumas, bet ir autoriteto teisininkų bendruomonėje galbūt trūkumas. Iš tiesų, tai nėra paprastai sukuriamas dalykas autoritetas. Kaip pati dėl to jaučiatės? Tai šitą klausimą mes aptarėme ir su prezidentu, ir mes būtent kalbėjome apie mano būriamą komandą,
Pas prezidentą į susitikimą atėjau jau dalinai su suformuota komanda, tai yra įvardinau ne tik konkrečias pavardes, bet taip pat labai konkrečiai atskleidžiau, už kokias būtent sritis galėtų asmenys būti atsakingi ir taip pat kokias vertybės ir pokyčius jie galėtų atnešti. Tai būtent šis klausimas tiesioginis jūsų, manau, būtent dėl vertinimo turėtų apimti tiesiogiai būriamą komandą, ne tik mane asmeniškai, nes tai yra žmonės, su kuriais tiesiogiai teks dirbti ir būtent kartu su kuriais realizuoti vyriausybės programą. Iškart išėjusi iš prezidentūros, sakėte, negalite įvardyti tų pavardžių. Gal dabar jau gavote leidimą ir galite tai padaryti? Bent keletą pavardžių komandos narių. Šiai dienai dėja įvardinti asmenų negaliu, nes tai yra tikrai žinomi žmonės ir būtent turintis tiek autoritetą teisininkų bendruomenėje. Mano buriama komanda yra iš esmės sudaryta iš ekspertų, labai konkrečių sričių, tos, kurios yra aktualios teisingumo ministerijoje, kaip mes ir su pokalbio metu su prezidentu kalbėjome, tai yra tiek būtent resocializacijos klausimai, būtent kokybiška teisėkūra, ką atkreipiam dėmesį ir nuomonę sutapo su prezidentu ir manau, čia viena iš esminių aplinkybių buvo ir ką labai akcentavimo pokalbio metu, tai yra, kad iš esmės teisingumo ministerija turėtų vykdyti teisėkūros būtent poveikio vertinimą, bet ne tik kūriamo, bet ir egzistuojančio, nes viena iš funkcijų būtent teisingumo ministerijos nuostatos numatytų. Ir čia didelis akcentas tenka baudžiamajam kodeksui, nes jo tinkama būtent analizė ir poveikio vertinimas leistų tiek subalansuoti skiriamų bausmų proporcingumą tom vertybėm, kurios yra pažeidžiamos nusikalstamoms veikoms, tiek tiesiogiai įtaka turi tiek kalinių skaičių ir dėl ko tada be abejo kyla resocializacijos klausimai, nes kaip žinome, ne tik kalinių skaičius yra didelis iššūkis, bet nemažesnis iššūkis, kad 62% asmenų, kurie jau atliko laisvės atėmimo bausmės, grįžta į tas įstaigas. Reiškia, mes tikrai turime kardinaliai keisti savo požiūrį, na, ne tik į pačias įstaigas, bet kaip mes norėtume jas matyti ilgainiui, nes šiai dienai mes turime tokius, na, galbūt chaotiškus kartais sprendimus, kurie gesina gaisrus, tai yra na, pavieniai sprendimai dėl tam tikrų įstaigų, bet mes neturime bendros vizijos, kuri yra labai svarbi. Na ir be abejo, teisėkūra ir jos kokybė lieka pagrindiniu uždaviniu. Pone Dobrovolskai, jūs labai taikliai pasakėte keisti požiūrį ir iš tiesų teisės kriminologijos ekspertai atkreipė dėmesį į vieną dalyką. Lietuvoje, ypač rezonansinėse bylose, Lietuvos visuomenė nėra linkusi alternatyvioms bausmėms. Žmonės mano, kad už tam tikrus nusikaltimus negali būti nei apykojas, nei liktinio nuteisimo. Tai turi būti realiai įkalinimo bausmė, dalį visuomenės alternatyvios bausmės piktina, nepaisant to, kad ekspertai kalba apie perpildytų kalėjimų problemą Lietuvoje. Kaip jūs galvotumėte tą visuomenės poziciją taip pat keisti, kad na, nepykdytų galbūt visuomenės jos manimų per švelnios bausmės? Aš tikrai girdžiu ir aš manau, ir prezidentas girdė būtent visuomenės nuogąstavimus ir pasipiktinimo, tarkim, dėl tam tikrų teismų sprendimų, bet mano įsitikinimu, na, dėl kurio aš manau, ir prezidentas pritarė, kad to pagrindas ir priežastis yra būtent išbalansuotas baudžiamasis kodeksas, apie ką ekspertai irgi pabrėžia. Nes šiai dienai mes, ką žinome, bet kokią rezonansinę bylą ar netgi įvykį skatino Seimo narius inicijuoti labai greitai baudžiamojo kodekso tik atskirų straipsnių pakeitimus, būtent griežtinant bausmes, atliepiant tą teisingumo poreikį. Na ir kaip pasiekmė, mes tikrai turime šiai dienai išderinti baudžiamąjį kodeksą, nuo kurio ir priklauso, kokiose rėmose teismai gali priimti sprendimus ir kokias bausmės skirti, nuo to ir priklauso, ar tos vertybės, kurias mes kalbam, tarkim, smurtinėje nusikaltimą, arba kalbam visiškai iš kitokio žanro, būtent kitų vertybių, kur yra pažeidžiamos, tikrai yra subalansuotos. Ir man atrodo, kad būtent Teisingumo ministerijai prisimant atsakomybę vertinti baudžiamąjį kodeksą kaip egzistuojantį teisinį reglamentavimą ir būtent tų vertybių, būtent sureguliavimą, kad jie būtų proporcingi. Įtraukiant tiek konsultacijas su visuomenė, tiek su ekspertais, duotų didelių pokyčių ne tik teisėkūrai, bet ypatingai, kai kalbam būtent ir apie laisvės atėmimo vietas. Pone Dobrovolska, jūs esate Laisvės partijos kandidatė į teisingumo ministrus ir jūsų partija ir rinkimų laikotarpį ir vėliau buvo vadinama na, kelių klausimų, nišinių klausimų partija ir tai yra marihuanos legalizavimas, kanapių legalizavimas ir LGBT bendruomenės aktualijos. Dar galbūt jums yra taip pat priskiriamas ir asmenvardžių rašymo klausimas. Jums turbūt reikėtų rasti balansą, kaip jūs pati įsivaizduojate, ar tai būtų
vieni tų klausimų, kuriuos iš pat pradžių spręstumėte, ar tikrai nebūtinai, galbūt net kaip tik jie būtų nustumti į šalį vien dėl tos klijuojamos etiketės? Tai žmogaus teisų klausimai yra ypatingai svarbus tiek Laisvės partijai, kas buvo akcentuota ir mūsų būtent rinkiminėje programoje, tiek man asmeniškai, kadangi būtent su žmogaus teisėmis bylomis teko dirbti ilgą laiką. Ši tema be abejo bus paliesta ir jinai buvo paliesta ir susitikimo su prezidento metu. Tai kur yra svarbus akcentai, tai mes turime kalbėti apie teisės viršinybės principą ir žiūrėti žmogaus teisių apsaugą ir plačiau. Na, kaip pavyzdys, Teisingumo ministerija yra atsakinga, tarkim, tiek už žmogaus teisių būtent atitikti derinti su teisės aktais, bet ir žiūrėti, tarkim, rinkimų vykdymo. Tai kaip mums parodė šių metų patirtis, viena iš kandidačių, būtent Laisvės partijos narė Monika Šmenskinė, negalėjo patekti į filmavimą debatų, kaip žinome, vienas iš menų, gal mažiau žinoma istorija, negalėjo tinkamai ir greitai balsuoti, nes teko ilgai laukti, kol gaus informaciją rinkiminę būtent brailio raštų turėdamas būtent regos negalę. Tai mes matome tos iššūkius, jeigu mes kalbėtume konkrečiai apie tautinės mažumas, būtent LGBT bendruomenę, tai mes suprantame, kad šie klausimai yra ilgą laiką nespręsti. Čia Teisingumo ministerija tikrai turėtų rodyti lyderystę, bet būtent einant per tuos visus etapus jų nepraleidžiant, tai yra labai aiškiai darant poveikio būtent vertinimą, koks yra šiai dienai teisinis reguliavimas, na, kaip mes matome, daug kur jo nėra, ir be abejo konsultavimas su visuomenė, tai yra pristatymas tų iššūkių, kur mes matom, na, pavyzdžiui, tarkim, yra nemažai ir, tarkim, Europos žmogaus teisių bylų pralaimėto, arba, tarkim, yra Europos Teisingumo teismas pasisakęs ir dėl kitų būtent aspektų žmogaus teisių pristatymas to visuomenė ir tada be abejo teikimas platesniam diskusijom ir prieimimas pagaliau sprendimo. Tai čia turbūt klausimas yra, kaip kokybiškai tai mes galime padaryti ir tikrai turint pritarimą esminį, kuris leistų priimti tos pokyčius, o ne kaip greitai tai galime padaryti. Aš dėkoju Jums už pokalbį. O laidą dabar tęsėme kita tarptautinė tema, man už nugaros saulėtas ir gražus Tenerifės paplūdimys. Tenerifė ir visos Kanarų salos daugeliui mūsų siejasi su atostogų kryptimi, tačiau mano kolegė Živilė Raškauskaitė dabar papasakos, jog tai tapo ir viena pagrindinių migracijos iš trečių šalių kryptimi. Živilė, laba diena. Labas. Ispanijai priklausantis salynas iš tiesų ėmė vis labiau traukti iš įvairiausių kitų šalių keliaujančius, turbūt kartais ir nelegalius migrantus. Ar aišku, kodėl šis salynas? Iš ties apie salyną žiūrovai tikriausiai girdėjo ne kartą, tikriausiai ne vienas ten leido ir atostogas. Tačiau šiuo metu būtent Kanarų salos yra viena iš tokių ganėtinai naujų migrantų krypčių. Ir vien tik per pirmasias lapkričio dvi savaitės ten atvyko apie 5000 migrantų. Tai yra daugiau nei per pastaruosius 4 metus kartu sudėjus. Na ir nuo metų pradžios čia atvyko beveik 17000 žmonių. Skaičiai išties dideli, tokių skaičių Kanarų salynas, migrantų tokių skaičių Kanarų salynas nematė nuo 2006 metų. Ir nuo pat pandemijos pradžios pavasarį mes nekartą kalbėjome apie tai, kad uždaromos Europos sienos, ribojamos žmonių judėjimas. Tačiau būtent valstybės, kurios ribojasi su Viduržemio jūra, primena, kad nors tas žmonių judėjimas žemyno viduje sustojo, tačiau migracijos problema niekur nedingo, žmonės vis tiek atvyksta, tačiau šiek tiek keičiasi migracijos keliai. Tarkim, Madridas su Maroko vyriausybe jau kurį laiką derasi dėl bandymo migrantų srautus sulaikyti jau Maroko viduje, ten steigti migrantų centrus ir bandyti padėti žmonėms išvengti to pražutingo keliavimo per jūrą. Na, tačiau žmonės randa kitų kelių, nes ypač Jungtinės tautos akcentuoja, kad migracija yra ne tik problema, tai daliai žmonių yra verslas ir žmonės, kurie kaltinami prekybo žmonėmis, ragina migrantus rinktis kitus kelius ir kai vienur uždaromos sienos, jos ragina rinktis kitus kelius ir keliauti, tai būtent dabar ir matome, kad į Kanarų salyną plūsta žmonės, nes čia tie žmonės, kurie užsidirba iš kitų žmonių nelaimės, rado kelią, kaip pasiekti Europą. Ar galima įtarti, kad tai daugiau yra iš Afrikos, Šiaurės Afrikos atklystantys, atkeliaujantys migrantai ir nebūtinai?
Iš ties atvykstančių žmonių dauguma yra iš Alžyro, iš Maroko, taip pat iš įvairių Afrikos šalių. Ir taip, tai yra tūkstančiai žmonių, kurie nusprendžia, kad tarsi Europoje galima rasti geresnį gyvenimą. Ir kol kas dar galutinių skaičių nėra, nes tie žmonės tiesiog įstrigė salinę ir tas procesas vertinimo, ar tai yra žmonės, kurie ieško prieglobščio, ar tai yra ekonominiai migrantai, galutinių skaičių neturime. Procesas ganėtinai stringa, tačiau tikėtina, kad didesnė dalis yra žmonių, kurie bėga nuo ekonominių sunkumų. Ir žmonės pasakoja, kad iš tiesų nusprendė savaitę plūduriuoti vandenyse ir bandyti pasiekti Kanarų salas dėl to, kad namuose tiesiog nėra jokios galimybės susidirbti. Tai šeimos, kurios neturi finansų, neturi iš ko nusipirkti maisto. Na ir tikisi, kad Europoje tas gyvenimas gali būti geresnis. Ir už šią kelionę, kuri labai dažnai nežinia ar baigsis tikslo pasiekimu, jie sumoka išties didžiulius pinigus. Migrantai pasakoja, kad bilietas, jeigu jį taip galima pavadinti, kainuoja apie 2000 eurų ir daugeliu tai yra pinigai, kurie yra ne tik jų santopos, tai yra pusės giminės santopos, tai yra pinigai, kuriuos jie skolinasi iš kaimynų, su viltimi, kad susiradę darbą, jie galės paremti ne tik savo šeimą, bet galės siųsti pinigus ir atgal į gimtinę. Ir matyt, kad Kanarų salos jiems taip pat būtų tik tarpinė stotelė, mat, nuo turizmo labai priklausančiame salyne darbo turbūt pandemijos metu tikrai nėra. Taip, iš ties tai yra tarpinio stotelė, nes tikimasi pasiekti žemyninę Europą, tikimasi pasiekti Ispaniją, na ir dauguma žmonių, žinoma, galvoja patekti į Šiaurės Europą. Visi dar gyvena prisiminimais 15 metų, kai Vokietija atvėrė sienas ir priėmė milijoną žmonių. Tad manoma, kad Europos šiaurėje tą gerbuvį, gerovę būtų galima susigurti. Ir išties Kanarų salynas tai turėjo būti tarpinio stotelė, bet žmonės ten įstrigę jau kurį laiką. Ir organizacijos, kurios stebi migracijos srautus, kurios stebi žmogus teisės pasaulyje, pabrėžia, kad išties Ispanija, nors tai yra šalis, kuri jau ne vienerius metus susiduria su migracijos problema, visgi šios problemos Kanarų salose nesugebėjo išspręsti, nes tie padidėję migracijos srautai jau užfiksuoti metų pradžioje, tačiau dalis žmonių vis dar tebe gyvena tose laikinuose migrantų centruose ir tarkim Gran Kanarijos saloje. Laikina stotelė, laikinas migrantų centras įkurtas pačiame uoste. Jis įkurtas keturiems šimtams žmonių, o dabar ten gyvena apie 2000 žmonių. Jie vis dar laukia galutinio sprendimo, nes reikėtų prisiminti ir tai, kad Europoje kol kas įstatymai yra tokie, kad atvykę migrantai turi būti įvertinti, turi būti surinkta informacija, kodėl jie atvyko. Ir žmonėms, kuriems iš tiesų pavojinga grįžti į gimtinę, kurie ieško prieglobščio, tas prieglobstis turi būti suteiktas. Na, o žmonėms, kurie atvyko dėl ekonominių paskatų ir jiems būtų saugu grįžti į gimtinės, turėtų būti išsiusti į gimtinės. Na, ir Madridas yra kritikuojamas, kad visgi šio proceso nesustiguoja ir žmonės yra tiesiog bergždžiai įstrigę vienoje vietoje. Na ir aišku, aplinkiniai žmonės irgi piktinasi, nes tūkstančiai žmonių tiesiog šlaistosi gatvėmis ir gyvena palapinėse. Živilė, dar trumpai papasakok, kokia apskritai situacija su pabėgėliais ar ekonominiais migrantais Europoje. Tarsi ši tema dabar šiek tiek yra pritilusi. Tema šiek tiek pritilusi, bet niekur nedingusi, nors iš ties, jeigu žiūrėtumėm į skaičius ir žiūrėtumėm būtent į skaičius žmonių atvykstančių per Viduržemio jūrą, jie yra iš ties mažesni. Viduržemio jūros migracijos keliai skirstomi pagal regionus, tai yra rytų, vakarų ir centrinės migracijos kelias. Na ir žiūrint skaičius, matyti, kad iš ties atvyksta 2,5 karto mažiau žmonių nei pernai ir mažiausiai žmonių nuo 2015 metų krizės. Tie skaičiai mažesni, tačiau ekspertai įspėja, kad dėl ekonominės krizės, po pandemijos ateinančios ekonominės krizės, šis skaičius gali gerokai išaugti. Dabar vis dar yra ribojamas keliavimas, yra uždaromos sienos. Pati pandemija, dėl pandemijos žmonės įstringa savo gimtojoje šalyje, bet labai tikėtina, kad išgyvenus šią sveikatos krizę, ją seks ir dar viena migracijos krizė, nes ekonominiai sunkumai užguls labai daug žmonių pasaulyje. Ir turbūt nekeista, kad patys Kanarų salų gyventojai labai, matyt, priešinasi tam, kas dabar vyksta jų salose.
Taip, iš nepasitenkinimo iš ties daug vyksta net protestai. Tačiau žmonės piktinasi ne tik dėl padidėjusio nesaugumo jausmo, nes vėlgi atvykę žmonės, kaip ir minėjau, jie tiesiog gyveno palapinėse, dalis jų šlaistosi gatvėmis, prašo išmaldos, tad vietos gyventojai sako, kad jaučiasi vis nesaugiau ir ragina tiek vietos valdžią, tiek prašo Madrido pagalbos sprendžiant šią problemą. Tačiau dalis pastebi ir tai, kad būtent dėl šios krizės, dėl migracijos srautų padidėjimo, verslai, kurie vis dar veikia, tarkim, žvejybos sektorius irgi stoja. Tai žmonės dirbantis žvejybos sektoriuje pasakoja, kad būna kartais diena, dvi, trys, kai jie negali išplaukti žvejybą, nes nuolat atvyksta valtis su žmonėmis, atvyksta valtis su migrantais ir nuolat vyksta gelbėjimo procesas. Ir kai vyksta gelbėjimo procesas, žinoma, visas žvejybos sektorius stoja. Tad vietos gyventojai skundžiasi, kad net užklupus ekonominiams sunkumams dėl stojusio turizmo sektoriaus, stoja ir kiti sektoriai, nepavykstant suvaldyti migracijos srautų. Na ir tie keli turistai, kurie vis dar atvyksta į Kanarų salas, taip pat sako, kad jaučiasi neįtin saugiai, nes labai daug žmonių tiesiog yra aplinkui, kurių tarsi net neturėjo būti ir netgi girdimasi tokių pareiškimų, kad kai kurioms turizmo agentūroms grasinama teismais, nes esą jos neįspėjo apie migracijos padėtį salose ir galbūt žmonės būtų pasirinkę kitą atostogų vietą, o ne Kanarų salas. Dėkui tau, Živilė Raškauskaitė, apie į Kanarų salas plūstančius migrantų srautus. Ispanija, beje, kaip ir visos kitos futbolo tautos, nemažiau negu gimtoji Argentina, gedi vakar užgesusios futbolo legendos Diego Maradonos. Apie šią legendą, jo gyvenimo kelią ir kodėl jis padarė tokią įtaką futbolo pasauliui, mes netrukus kalbėsime laidoje, bet dabar trumpa pertraukėlė. Saulis, jo gerbėjai gedi užgesusios futbolo legendos Diego Maradonos, neseniai atšventusios 60-ąjį gimtadienį. Vakar buvo paskelbta apie jo mirtį. Rašytojas, humoristas ir, žinoma, futbolo aistruolis Paulius Ambrazevičius kartu su mumis. Sveikas, Pauliau. Sveiki. Liūdnos dienos iš tiesų tiems, kas tikrai domėjosi futbolu. Aš noriu tavęs paklausti, kas tau buvo Diegas Maradona? Diegas Maradona buvo daugiau nei futbolininkas. Jisai buvo turbūt didžiausia, vieną metu jis turbūt buvo didžiausia žvaigždė apskritai pasaulyje, kad ir kokią sritį imtume, ar tai būtų futbol, visas sritis sudėję, mes galėtume sakyti, kad jis buvo pati didžiausia žvaigždė. Ir aš dėja gimiau per vėlai, kad pamatyčiau geriausius jo metus. Aš gimiau tais pačiais metais, kai jis 86 metais ant savo pečių praktiškai vienas išnešė Argentiną į pasaulio futbolo čempionato finalą ir ten jie laimėjo. Tai dėl to aš labiau jį, man jis labiau asociuojasi su ta karjera ir tuo elgesiu ir tuo gyvenimu po futbolo, bet tikrai neslėpsiu ne kartą ir ne penkis, esu tiesiog įsijungęs YouTube ir pasižiūrėjęs krūvą geriausių Diego Maradonos žaidimo epizodų, nes jis, kaip sakė vakar, labai garsus buvęs anglų futbolininkas ir dabar garsus futbolo ekspertas Garys Linekeris, tai, ką jis galėjo daryti su kamuoliu, niekas nei iki tol, nei po to dar nemokėjo. Arčiausiai to yra Lionelis Messis, bet Diego Maradona šituo aspektu žaidimu su kamuoliais buvo geriausias. Būtent ir vakar Lietuvos futbolo atstovai, buvę žaidėjai, lygino dabartinio, tarkim, jaunimo žvaigždės futbolo srityje. Ibrahimovičius, Ronaldo, Messi, Beckhamas ir Diego Maradona. Realiai niekas jam iš dabartinio kalibro žvaigždžių neprilygo ir neprilyksta? Žaidimu tikrai yra prilygstančių ir, manau, yra netgi geresnių. Net, man atrodo, pats Diego Maradona yra sakęs, kad Lionelis Messis yra geresnis futbolininkas visapusiškai negu jis. Bet toks, koks buvo Diego Maradona, koks jis buvo aikštė ir už jos ribų, tokio žmogaus nėra, tokio futbolininko nėra ir aš nežinau, ar kada nors bus. Ta jo charizma, tas jo patrauklumas kaip žmogaus, nors tai buvo žmogus, kuris buvo kamuojamas daugybės įvairių demonų, pradėkime nuo narkotikų, baikime nuo latinių antsvorių ir jo
bendravimu su praščiausios turbūt reputacijos valstybių vadovais, kiek įmanoma. Jisai buvo daug daugiau negu futbolas ir jisai buvo daug daugiau negu futbolo aikštė. Todėl ir pramintas netobulų genijum. Taip, taip, taip. Ir man labai įstrigo viena citata apie Diego Maradona. Kiek žinau, tai pasakė kažkoks Argentinos rašytojas, bet aš ją sužinau iš vieno plakato, kuris buvo Argentinoje, kažkada ar buvo nupieštas ant sienos. Mums nesvarbu, ką tu padarėsi su savo gyvenimu, mums svarbu, ką tu padarėsi su mūsų gyvenimais. Ir tai, man atrodo, geriausiai susumuoja tai, ką Argentinai ir futbolo pasaulyje reiškia Diego Maradona. Pauliu, dar noriu paklausti tiem, kas nesusigaudo futbole, bet žino vieną dalyką. Futbolas yra žaidžiamas kojomis ir bet koks veiksmas rankomis yra draudžiamas. Ir štai visi dabar girdime apie tą Dievo rankos įvartį garsųjį, kuris turbūt nemažiau siejamas su Diego Maradona ir netgi dabar Britų spauda po šios liūdnos žinios netgi rašo, jis dabar Dievo rankose, taip kurdami aluziją į būtent tą Dievo rankos įvartį. Papasakok daugiau apie tą įvartį, kodėl tokia atrodytų kažkieno galbūt klaida, teisėjų klaida tapo tokiu fenomenu. Tai visų pirma, reikia pasakyti, kad labai sudėtingomis politinėmis aplinkybėmis buvo pasiektas tas įvartis, nes tai buvo 86 metų pasaulio futbolo čempionatas, jame susitiko rungtynėse Anglija ir Argentina, ir tai buvo tik tai keli metai praėjo po Falklandų karo, tai tikrai situacija buvo ir politiškai labai sudėtinga, labai vis dar buvo susipriešinimas tarp Anglijos ir Argentinos, ir jisai vieną įvartį įmušė tiesiog ranka. Kamuolys taip jam atšoko, kad jisai iškėlė taip ranką ir su maždaug šita vieta, su dilbiu įmušė jį į vartus. Ir nebuvo tuo metu jokių VAR sistemų, kas būtų galėję atsukti ir pažiūrėti, ar tikrai buvo ranka. Šiais laikais toks įvartis nebūtų įskaitytas, nes ten buvo akivaizdi ranka. Bet teisėjas tuo metu nusprendė vietą ir nusprendė, kad įvartis buvo atliktas teisingai. Ir kas yra įdomiausia, Diego Maradona niekad neneigė, kad jis įmušė su ranka, bet kai jo apie tai paklausė, jis sakė, kad tai buvo Dievo ranka. Ir dėl to ta istorija apie Dievo ranką iki šiol yra prisimenama ir tai yra turbūt vienas iš ryškiausių apskritai futbolo folkloro, atsiprašau, elementų, ką ir dabar mes labai girdime. Tai ta Dievo ranka, mano dos Dio ar kažkas tokio, tai yra netgi viena iš Diego Maradonos pravardžių ir tai, kaip jis buvo vadinamas, tai buvo vadinama Dievo ranka, nes ir man atrodo, šitas epizodas dar kartą parodo, koks žmogus ir koks žaidėjas buvo Diego Maradona. Jis buvo sukčius, jis to neslėpė, bet jisai buvo neįtikėtinai charizmatiškas, jis sugebėdavo pakreipti taip istorijas ir pasakojimus, kad jam būtų naudinga. Taip, futbolo pasaulis gedi, visa Argentina paskelbė 3 dienų gedulą užgesus visų laikų, sakoma, geriausio futbolininko Diego Maradonos gyvybei. Dėkui tau, Paulius Ambrazevičius dalyjosi savo įspūdžiais ir susižavėjimu šiuo legendiniu futbolininku. O dabar dar šią valandą pakalbėkime apie vieną svarbiausių aktualijų, kuri pasiekė visai neseniai Jonavos rajone augintoms audinėms patvirtinta COVID-19 infekcija. Staiga pradėjus viename ūkyje šiems kailiniams gyvūnėliams gaišti, buvo paimti mėginiai ir nustatyta šis virusas. Su mumis kartu yra Lietuvos sveikatos mokslo universiteto profesorius, veterinarijos fakulteto profesorius Arūnas Stankevičius. Labą dieną, profesoriau. Labą dieną. Nerami žinia, noriu klausti iš tiesų jūsų, ar tai nerami žinia ir gali Lietuvai tekti imtis labai panašių veiksmų, kokių ėmėsi Danija prieš kelias savaites nutarus išnaikinti visus šiuos gyvūnėlius savo teritorijoje? Sunku pasakyti dabar, kadangi mes dabar nežinom apie virusą, koks jo yra, reiškia, reikėtų tą virusą susekvenuoti, pilną genomą, atlikti sekoskaitą ir pažiūrėti, ar nėra mutacijų S baltymo, to vadinamo smaigalio baltymo srityje, dėl kurio ir buvo išnaikintos audinės Danijoje. Nes, reiškia, buvo nustatyta mutacija, kuri galbūt gali turėti įtakos ir vakcinacijos efektyvumui. Taigi, dabar be šitų tyrimų sunku pasakyti, bet
Faktas tas, kad yra audinės ir jos matomai užsikrėtė nuo sergančių žmonių ir viskas. Ar jos, reiškia, turi tą mutaciją, tas virusas, sunku pasakyti, reikės pilno genomo sekvenavimą atlikti. Kaip tik norėjau jūsų klausti apie kelią, kaip virusas atkeliauja iki audinių, nes mes žinome, kad po to, kai ir Šiaurės Lenkijoje buvo aptiktas audinių fermose šitas virusas, Lietuvos audinės, na, kai kurie ūkiai vėl irgi buvo tyriami ir štai naujausia informacija prieš 6 dienas, maisto veterinarijos tarnyba berods paskelbė, jog nerasta tuose ūkiuose, kurie buvo tikrinti. Kaip tuomet atkeliauja? Ar tai yra kažkokie graužikai, lauko gyvūnai, kurie gali pernešti, ar vis dėlto tai yra žmogaus perdavimas gyvūnui? Tai manau, kad šiuo atveju tai tikrai yra susirgymas žmonių ir sergantys prižiūrėtojai audinių matomai perdavė šitą virusą ir audiniam. Kad audinės labai jautrios šitam virusui, tai tikrai įdomus faktas ir matomai, kad reikės rimtesnių tyrimų, nes, kaip žinote, virusas plinta, pagrindinis kelias yra žmogus, žmogui perdoda virusą. Ir dar gali sirgti šunys, katės, audinės, nu, tai egzotiniai kai kurie gyvūnai. Taip kad čia šiuo atveju manau, kad sergantis asmuo perdavė audiniam. Mes su jumis būtent apie tai šnekėjome. Prieš geras 2 savaites jūs paminėjote, jog katės, šunys, liūtus įvardijote berods kaip imliu šiam virusui. Ar tai, kad audinės užsikrėtė ir Lietuvoje šio virusu, kelia nors kokią grėsmę ne vakcinos efektyvumui, bet galbūt šiaip žmogui, kad na, sunkesnės formos, kitos formos galėtų galų gale užkrečiamumo tikimybė nuo audinės, nuo gyvūno žmogui? Ar yra tokia? Taip, šiaip esamoje situacijoje dabar mes, manau, kad čia vis dėlto žmonės platino ir užnešė į ūkį COVID-19 infekciją. Kad būtų atvirkščias procesas, reikia tam tikrų sąlygų ir Lietuvoje matomai, kad dar iki tokio lygio infekcija nepasiekė, kad audinės sergančios būtų priešingai užkrėstų žmonės. Be to, neužmirškim, kad imamasi priemonių ir maisto ir veterinarijos tarnyba įvedė ir apribojimus ir sunaikins tos užkrėstus gyvūnus ir panašiai. Be to, reikia atsižvelgti, kad artimiausių laikų matyt bus jau audinės ir taip autonazuojamos ir, kaip sakant, dėl kailių. Tai sumažės ir tų gyvūnų ir matomai, kad pavyks suvaldyti tą situaciją. Nes tai yra na, tas sezonas, tos metų laikas, kai kuomet audinės jau yra, na, jau kailiai pradedami naudoti, taip? Taip, taip. Artimiausių metų turėtų būti čia nuo oro. Turbūt priklauso dar irgi, žiūri, kokia yra kailių kokybė, bet yra numatyta realizuoti tas audinės, dėl ko jos ir buvo auginamos. Profesoriau, jūs paminėjote, reikia dabar išsiaiškinti, ar tas virusas jau buvo kažkokios mutacijos Lietuvoje nugaišusiose audinėse. Kas tai darys, gal jau tai daroma, kaip greitai tai turėtų paaiškėti ir jeigu sprendimas, atsakymas būtų teigiamas, kokiu tada veiksmu privalėtų matyti ūkiai audinių imtis Lietuvoje? Tai pilno genomo sekvenavimą dabar atlieka Lietuvos sveikatos mokslo universiteto tyrėjų komanda, nes yra gavę finansavimą iš mokslo tarybos ir dabar buvo tyrinėjami, reiškia, virusai, kurie surinkti medžiagai iš sergančių žmonių. Tai prie to pačio tyrimo reikės pritraukti ir audinių tyrimus, nes tai gali daug ką pasakyti apie pačio viruso pokyčius, jeigu jie tokie yra. Greičiausiai bus panašiai kaip ir žmonių, reiškia, populiacijai, taip ir audinių bus panašus virusas, nes pirminė versija yra, kad audinės užsikrėtė nuo žmonių. Tai bus matyti po tyrimų, bet jos mes, manau, kad galėsim atlikti. Ir profesoriau, dar noriu paklausti, Jonavos rajono ūkis pranešė, jog audinės pradėjo paslaptingai gaišti. Ar tai rodo, kad COVID-19 gyvūnams, šiuo atveju audinėms, žymiai sudėtingesnė infekcija negu, tarkim, žmonėm? Ne, čia aš jau ir praeitą kartą minėjau, kad audinių, reiškia, jos
joms pasireiškia viršutinių kvepavimo takų, reiškia, simptomatika ir padidėja gaištamumas. Reiškia, neaišku, dėl kokių priežasčių staiga randama daug nugaišusių audinių. Tokiu atveju, reiškia, dėl to ir buvo įtarta ir atlikti tyrimai ir pasitvirtino va šito atveju. Kažkokių tai ypatingų nėra požymių, kad ten būtų pagal klinikinius požymius būtų galima diagnozuoti COVID-19 infekciją audinėse. Aš dėkuoju Jums, kalbėjome su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto veterinarijos fakulteto profesoriumi Arūnu Stankevičiumi apie tai, jog Jonavos rajono ūkyje augintoms auginėms patvirtintas COVID-19 virusas. Aš priminsiu, jog dėl tos priežasties Danija buvo nusprendusi, baimindamasi galimų viruso mutacijų, nusprendė išnaikinti šalyje augintas audines. Ar Lietuvoje reikės panašių sprendimų, turės parodyti audinių tyrimai? Šią temą laukiame ir maisto bei veterinarijos tarnybos komentaro žiniuose, o jos jau po kelių akimirkų mūsų eteryje. Likite su LRT. Žmonės. 4 Europos sostinė. Antradienį nepavykus įteisinti nuotolinio darbo Seime, mūsų šalies parlamentas ir toliau ieško būdų, kaip dirbti, apsisaugant nuo COVID-19, kuris plinta ir Seimo rūmose. Šią temą mes kalbame su Seimo vicepirmininku Pauliumi Saudargu. Sveiki, ponė Saudargai. Labadiena. Noriu Jūsų paklausti. 8 mėnesius mūsų šalyje tęsiasi pandemija, pasaulyje dar ir ilgiau. Dalis Lietuvos jau gana sėkmingai perėjo į tą nuotolinį darbą, remdamasi Nacionalinio visuomenės sveikatos centro vyriausybės tais nurodymais ir rekomendacijomis, kaip tas darbas turėtų atrodyti. Kodėl Lietuvos Respublikos Seimui tai nepavyksta? Taip, aš prisidedu prie jūsų tokio nuogąstavimo ir kritikos. Iš tikrųjų, man pačiam yra keista, kad visą vasarą praleidome neišsprendę šios problemos. Aš nustebau, kad tik tai dabar rudenį yra sudaryta darbo grupė iš Seimo teisininkų ir informacinių technologijų ekspertų, kuri ruošia statuto pataisas. Tai terminas buvo duotas iki šio mėnesio 30 dienos. Tai, na, išrinkus naują Seimą, atėjus mums į valdžią, ėmėmės tikrai griebėm jauti už ragų. Valdyba posėdžiauja beveik kiekvieną dieną ir tarėsi būtent šiuo klausimu. Reikalaujam iš darbo grupės kuo greitesnių atsakymų ir turiu pasakyti, kad jau matau šviesą tunelio gale. Šiandien taip pat, va tik prieš 10 minučių, atsijungiau nuo valdybos bendro posėdžio su darbo grupės atstovais ir, tiesą sakant, na, kristalizuojasi tam tikri sprendimai, kuriuos, žinoma, vėl reikės priimti Seime kaip statuto pataisas, bet tai jau politinės valios klausimas. Aš tikiuosi, kad, na, grįžus kolegoms iš izoliacijos, na, ta valia tikrai atsiras ir mes viską priimsim, bet techninius ir teisinius sprendimus mes jau mintį turim. Tai pasakykite, ką tarsi, kokia ta šviesa šviečiasi tunelio gale? Na ir dabar Seimas komitetų, komisijų, frakcijų ir tos pačios valdybos ar seniūnų sueigos darbe naudoja Microsoft Teams platformą. Seimas turi sutartį su Microsoft ir buvo jau aktyviai mūsų IT departamentas diskutuoja su Microsoft atstovais dėl šios sistemos išplėtimo, kad būtų galima balsuoti ir taip pat autentifikuoti Seimo narius. Čia galbūt daugiausia diskusijų ir kyla dėl, na, Seimo nario identifikacijos, kad būtent jis dalyvauja ir priiminėja sprendimus naudodamasis tą platformą. Tai maždaug kristalizuojasi tokie sprendimai, kad greičiausiai naudosime elektroninį parašą posėdžio pradžioje. Seimo narys dalyvaudamas, prisijungdamas į nuotolinį posėdį, na, turės autentifikuoti savo tapatybę elektroninio parašo būdu ir vėliau, taip pat kaip dar viena autentifikavimo priemonė, turbūt manytume, kad reikia tokios normos, jog Seimo narys, na, pasisakydamas be abejo ir balsuodamas, kad būtų fiksuojamas vizualiai, kad būtų daroma Seimo nario, būtent prisijungusio savo darbo vietoj, nuotrauka balsavimo metu, kad būtent jisai paspaudė mygtuką.
Nes matyt, tai, ką jūs, nežinau, ar ironiškai ar ne, siūlėte, kad ateitų su skafandrais, bent jau tie, kurie izoliacijoje yra Seimo nariai, tai juos identifikuoti vizualiai turbūt būtų neka lengviau negu kažkokiu būdu nuotoliniu. Taip, šiandien ryte mes sprendėm paralelinę problemą, tai yra kaip dar nesukūrus nuotolinio darbo galimybės sudaryti sąlygas Seimo nariam esantiems izoliacijai priimti svarbius sprendimus. Nes aš vėlgi galiu prisiminti Konstitucinio teismo išaiškinimus, kurie teigia, kad Seimo nario veikla turi būti nepertraukiama, tai yra konstitucinė pareiga Seimo nariui dalyvauti posėdžiuose, o įstatymų leidėjas turi sudaryti visas sąlygas, kadangi Seimo nariai yra visi vienodi, lygus, visiems vienodai dalyvauti posėdžiuose. Todėl na, tai, ką mes darome ir ieškome šių sprendimų, yra ne tiesiog išplaukia iš situacijos, bet net iš mūsų konstitucijos. Tai vėlgi, galbūt skafandras tai buvo toks ir jumoro forma, bet sprendimų, kaip žmonės, kurie greičiausiai nėra užsikrėtę, bet yra izoliacijai, kaip sudaryti sąlygas jiem taip pat išreikšti savo tautos suteiktą valią. Tai tuos sprendimus, vėlgi, mūsų ir gerbiamas operacijų vadovas, ministras Veryga, taip pat pažadėjo paieškoti kartu su NVS ir kartu su Seimo valdyba, mes galbūt tokius laikinus sprendimus rasim, nes dabar jo tvarkoje nustatytoje, izoliacijoje esantiems asmenims, tai yra eilė išimčių, yra įvairių profesijų žmonės, kur dirbantys svarbų darbą, jeigu jie turi galimybę nekontaktuodami atlikti tą darbą, gali pasišalinti iš izoliacijos. Tai man atrodo, kad lygiai tą pačią dvasę mes turėtume spręsti Seimo narių konstitucinę pareigą dalyvauti posėdžius. Bet lygiai taip pat turbūt galėtų Seimo nariai tai daryti nuotoliniu būdu, jeigu techniškai sunku, turi matyti padėjėjų ir taip toliau, galų gale gali turbūt tą daryti iš savo kabinetų, nebūtinai plenarinių posėdžių salėse. Ir aš noriu jūsų, ponė Saudargai, paklausti būtent apie žinutę pasauliui. Tikrai nesame uždaryta šalis ir tie, kas nori, gali pasidomėti. Latvijai jau dirba Latvijos parlamentas nuotoliniu būdu, estai tą sistemą yra paruošę, galų gale daugiau nei 700 narių turintis Europos parlamentas tą sugebėjo padaryti, kuri turbūt taip pat nemažiau techninių niuansų kyla, turint omenyje, kad yra užtikrinamas žodinis vertimas tuo pačiu metu. Tai aš noriu paklausti Lietuvos Seimo žinutė pasauliui, kaip Lietuvos, kaip technologiškai inovatyvios šalies turbūt čia nelabai suskamba pasaulyje. Tikrai Seimas nesublizgėjo šiuo vietoj, visiškai jums pritariu. Galbūt pasiteisinimas būtų toks, kad buvo rinkimai, galbūt dabartinė valdžia nesitikėjo antros pandemijos bangos ir todėl tie sprendimai nebuvo padaryti. Pasikartosiu tik tai, kad mūsų nauja valdžios komanda tikrai labai intensyviai dirbame šiuo klausimu ir aš manau kelių savaičių rėmose mes sprendimus turėsim, bent jau ant Seimo stalo. O tada jau bus politika ir matysim, kaip ir opozicija ar padės mums kartu išeiti į saugesnį darbą ir konstruktyvesnį ar ne. Dėkuoju Jums. Seimo vicepirmininkas Paulius Saudargas buvo su mumis ir kalbėjome apie tai, kad Seimui vis dar nepavyksta susitarti ir suplanuoti nuotolinio darbo pandemijos metu, tikimasi rezultatų ir sprendimų per ateinančias kelias savaitės. O dabar keliaujame pas Vilniaus universiteto tarptautinių santykių politikos mokslų instituto vadovę Margaritą Šešelgytę. Labą dieną, ponė Šešelgytė. Beje, o Jums teko, pavyzdžiui, egzaminą studentams, tarkim, duoti nuotoliniu būdu, nes čia lygiai taip pat sudėtinga būtų kaip ir balsavimą užtikrinti. Esate pasirengus, jeigu tai reikėtų padaryti? Sveiki, aš pati egzaminų studentams nesu dariusi, vertinu šiek tiek juos kitaip, visą laiką studijų metu jie kaupia balą savo, bet institute egzaminai nuotoliniu būdu vyksta ir yra formų įsitikinti, kad tai yra tie studentai, kuriais save jie pozicionuoja, kad yra tas pats asmuo ir taip pat yra progų išvengti, galimybių išvengti tai, kad būtų nesažiningi atsakymai. Tai galimybės yra tikrai didelės. Kai nori, tai gali, taip. Bet ponė Šešelgytė, keliaukime prie Jungtinių Amerikos valstijų. Būsimasis, išrinktasis prezidentas Joe Bidenas formuoja savo komandą, iškėja
tam tikros kandidatūros ir kviečiu jūs jas apžvelgti. Jūs mums kalbantis apie šią temą sakėte, Joe Bidenas siunčia signalą, kad taip, jo politika, jo aplinka bus kitokia nei Donaldo Trumpo. Taip, jis pats tai pasakė ir matosi atsikartojimas ir naujai nominuotų žmonių, tai žinutė yra tokia, America is back, Amerika grįžta atgal ir America is back to lead the world ir Amerika grįžta lyderiauti pasaulį, tai tai, kokią mes Ameriką, Jungtinės Amerikos valstijas matėme ilgą laiką, kaip dabartinės pasaulio tvarkos garantą, demokratijos gynėja, žmogaus teisų gynėja, tai panašu, kad žinutė tokia yra dabar siunčiama, kad Amerika toliau laikysis tų tradicijų lyderiauti pasaulio tvarkoje ir ją gynyti. Pone Šešelgyte, paaiškėjusios tos kandidatūros kaip valstybės sekretorius, mes jį aptarėme šį pirmadienį, specialus įsigaliotinis klimato kaitai, iždo sekretorė, tarptautinė žvalgybos vadovė moteris, vidaus saugumo, taip pat sekretorius. Kokios tos kandidatūros jums atrodo ryškiausios pavardės, vardai ir jų nuveikti darbai? Tai ko gero vieno, kurio nors išskirti negalima ir tas yra ir svarbu šioje komandoje, kad juos reikia žvelgti kaip į komandą, nes jie turi labai daug ko bendro. Pirmas bendrumas yra labai geras išsilavinimas. Tai yra žmonės, kurių dauguma yra baigę tuos vadinamus Ivy League universitetus, tai yra Yale'is, Harvard'as, Princeton'as. Tai yra ekspertizės sugrįžimas į Baltuosius rūmus. Antras dalykas, kuris juos visus jungia, tai yra, kad jie vienaip ar kitaip yra dirbę Obamos administracijoje, vienaip ar kitaip yra dirbę su Joe Bidenu. Ir tai irgi yra tam tikra siunčiama žinutė vis dėlto, kad tie žmonės yra su patirtimi ir taip galima sakyti susidirbę kartu. Jie ne, ko gero, kritikuos per daug vienas kito, nesivaržys, bet ko gero dirbs kaip komanda, nes žino vienas kitą, pažįsta ir yra dirbę kartu. Tai tos dvi žinutės yra svarbios, kaip ir svarbus yra toks požiūris į na, Amerikos tą skirtingumą, tai yra kad Amerika nėra tik tai baltieji vyrai, yra moterų šioje komandoje ir labai svarbios pozicijos, tarkime, kaip žvalgybos nacionalinės departamento vadovės paskirimas moterimi, tai būtų pirmas kartas Jungtinių Amerikos valstijų istorijoje. Yra juodaodė, tai yra ambasadorė jungtinėse tautose nominuota Linda Thomas Greenfield, labai didelę patirtį turinti diplomatę, virš 30 metų, ir irgi rodo tą tokią na, atstovavimą įvairių grupių. Taip pat labai svarbus paskyrimas yra ir vidaus saugumo departamento vadovo, ir juo ta siūlomas yra Alejandro Mallorcas, kuris yra pas lotynų kilmės amerikietis ir jam duodamas tas departamentas, kuris tikrai labai daug turi reikalų su, tarkime, sienų kontrolė. Tai vėlgi tokia siunčiama žinia, kad tai, kas vyko Trumpo administracijos metu, kuomet buvo stabdomi migrantai, grobiami vaikai, atskiriami nuo tėvų, kad to, ko gero, nebus, nes tas žmogus gerai supranta problemas. Ir ponė Šešelgyte, Donaldas Trumpas šią savaitę jau pradėjo, sakė, kad galima pradėti valdžios perdavimo procedūras, Joe Bidenui leidžiama susipažinti su tam tikra informacija, tai nors savo pralaimėjimo ir toliau nepripažįsta, tačiau galbūt kitos šalies lyderis parodė, na, kad viskas kaip ir jau aišku, aš kalbu apie Kinijos prezidentą, kuris Joe Bideną vakar pasveikino su pergale.
Tai iš tiesų ilgai lauktas sveikinimas, europiečiai puolė sveikinti pirmieji Joe Bideną su išrinkimu, bet vėliau prisijungė ir kitos demokratinės valstybės, o Kinija tylėjo ilgai ir nesveikino, bet dabar jau pasirodė sveikinimas iš Xi Jinpingo. Ir jisai rodo, ko gero, kad vis dėlto jau pasaulis, dauguma pasaulio mato Baideną kaip prezidentą ir abejonių nekyla. Ir tai yra svarbu. Dar ką norėjau, pamiršau pasakyti, kalbant apie komandą, kad čia dar dvi kandidatūros labai svarbios yra, tai Antony Blinkenas ir Johnas Kerry's, kurie imsis labai svarbių darbų. Tai Antonas Blinkenas, naujasis valstybės sekretorius. Ir čia jo rolė irgi yra labai ypatinga, nes jis yra tas žmogus, kuris kalba apie daugiašališkumą, sugrįžimą į visas tarptautinės sutartis ir kitokį bendravimą ne tik tai su draugais, kuriuos jisai laikė šalia, bet ir su priešais, kaip ir Kinija, kad na, nebus tos tokios konfrontacijos, kurią mes matėme Trumpo metais. Ir Johnas Kerry's, kuris gauna pasiuntinio vietą klimato kaitos klausimai, žmogus, kuris yra sudaręs, dalyvavęs Paryžiaus taikos klimato susitarime rengiant jį, jisai yra pasakęs, kad jisai labai stengsis, kad vėlgi būtų grįžta prie to susitarimo nuo pat Baideno kadencijos pradžios. Tai čia viena vertus yra labai svarbi žinia europiečiams, bet taip pat ir Kinijai, nes žadomas šiek tiek kitoks formatas bendravimo ir taip pat bendrų klausimų, tokių kaip ir klimato kaita, sprendimas Amerikos grįžimas į šitą kontekstą. Aš dėkoju Jums, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto vadovė Margarita Šešelgytė buvo su mumis ir kalbėjome apie Joe Bideno formuojamą komandą būsimojo Jungtinių Amerikos valstijų prezidento. O dabar laidoje ir pačioje jos pabaigoje aš kviečiu šiek tiek kalėdinę nuotaiką pagyventi. Tikrai Lietuvos miestai ir miesteliai šventėms jau ruošiasi. Žinome, kad šį savaitgalį sužips ir didžiųjų miestų kalėdinės eglės. O Šiluvoje kasmet taip pat ruošiamasi didžiausioms metų šventėms, atgaivinant senasias advento vainikų ir taip pat senovinių būdų kepamų kalėdaičių tradicijas. Mano kolegė Aina Misgirdė kaip tik ir lankėsi Šiluvoje ir su ten kalėdaičius gaminančiomis seserimis, vienuolėmis buvo susitikusi. Labą dieną, šiandien mes esame Šiluvoje, o šis piligrimų bene labiausiai lankomas miestelis jau ruošiasi artėjančioms didžiosioms šventėms. Daugiau apie artėjančių švenčių senasias tradicijas mes kalbamės su seserimi Regina. Labą dieną. Sveiki. Ką mes čia matome ant šito stalo ir nuo ko prasideda jūsų pasakojimas apie šventes? Artėja adventas, jau sekmadienį, pirmasis advento sekmadienis, todėl kaip tik tai šiandien va taip ir sugalvojau šiek tiek pakalbėti apie advento simbolius. Kodėl adventas? Kas yra adventas? Tai yra lotyniškas žodis, laukimas adventus ir kogi mes laukiam? Aišku, ateinančio atpirkėjo. Mes turim pirmąją advento savaitę, uždegam pirmąją žvakę, pranašų žvakę, kuri dar džiaugsmų vadinama žvakė, simbolizuoja kaip tik tais tuos pranašus, kurie kalbėjo prieš tūkstančius metų apie ateinantį išganytoją, ateinantį gelbėtoją. Antroji žvakė yra Betlėjo žvakė, tai visų išganimo žvakė dar, visų, kurie laukia ateinančio išganytojo. Trečioji žvakė, matom, jau rožinė, jau yra virsmas į antrąją pusę laukimo ir yra jinai rožinė, džiaugsmo žvakė vadinama, arba piemenų. Piemenys pirmieji, kaip žinom, sutiko gimusi išganytoje. Ketvirtoji žvakė yra angelų žvakė, kadangi kaip tik angelai sveikino užgimusi išganytoje savo giesmę, garbė Dievui aukštybėse, geros valios žmonėms. Ir turim vat, visas keturias žvakes. Toliau, aišku, advento nebūtų ir kūčių vakarienės Lietuvoje nebūtų be kalėdaičio. Tai dabar ir pasižiūrėkime, kaip galima paruošti tą kalėdaitį. Štai čia matom, ko gero, į krosnį šaunamą formą, ar ne? Tai yra sena
viena sena keptuvėlė, tada, kada dar nebūdavo elektros ir darbas būdavo gana sunkus, yra gana didelis svoris, jeigu jūs pabandytumėt pakelti, tai žinokit, su viena ranka niekaip. Su viena ranka tikrai nepavyktų. Ir dėdavo ant krosnės, ant to vadinamo išpyžiaus, kaip seniau vadindavo žmonės, ją įkaitindavo ir kol jinai karšta taip kepdavo, arba tiesiog laikydami ant to išpyžiaus įkaitintą atversdavo ir kepdavo. Įsivaizduoju, čia būdavo karšta visur ir jeigu už galo paimti, tai nelabai jau reikia, žinai, gana sunkus darbas būdavo. O čia jau turime naujesnių laikų kepyklę, ar ne? Taip, šita kepyklėlė yra jau naujesnė, jinai jau ir formą turi gana gražią, bet lėjaus tvartelio. Čia yra dvi ostijos, kurios paprastai taip pat yra kepamos ir mišioms. Pabandykime dabar patys pasigaminti tą kalėdaitį. Kaip viskas vyksta? Tai imami miltai aukščiausios rūšies, truputėlį vandens ir užmaišom tešlą. Tešla būna vidutinio tirštumo. Kai kurie ten sako, kad reikia matuoti tiesiog. Aš tai, kadangi jau įpratusi, ir su ta keptuvėlė būdavo laikas, kad iškepdavau virš 3-4 tūkstančių parapijai kalėdaičių. Dabar, aišku, daugiausiai įmamos iš Lenkijos kalėdaičiai. Kalėdaitis labai greitai iškepa, ar ne, kelios sekundės ir viskas? Taip, tai vis vien yra įkaitęs dalykas ir jis labai greitai iškepa. Čia karšta, išgaruoja vanduo. Ir būna jis gatavas. Man atrodo, kad labai gerai pavyko. Paprastai, jeigu pilčiau daug, tai jisai būtų keturkampis. Kas yra vaizduojama ant kalėdaičio? Tiesiog jūs galit net ir pasižiūrėti. Daugiausiai tai čia yra aušros vartai. Dievo motinos. Čionai Betliejus. Vat kaip tik tais ir piemenys, ir kudikėlis Jėzus, Marija. Senoviai. Aš žinau, kai eidavo mat pas zakristijoną, daugiausiai tai kepdavo slapta vienuolės. Arba parapijose kepdavo zakristijonas. Ir prisimenu, kada jau parnešdavo mama mums kalėdaičius, visuomet turėdavom paveikslėlį apžiūrėti. Ir bet ar gali būti kalėdaitis, pavyzdžiui, va šitas, ar bus kalėdaitis? Bus. Taip, jeigu jis yra pašventintas, gali būti mažytis gabalėlis. Aišku, reikėtų atlaidinti pirmiau. Nenoriu, kad suskiltų, bet kiekvieną va tokią plotelę paėmė va tą paplotėlį, apipjausto. Dabar yra specialios mašinos, kur pjausto. Prisimenu, kai būdavau va mažesnė, mažutė, kai buvau, tai darydavo. Labai įdomiai, būdavo net kampukai nupjaustyti. Va. Ką šiuolaikiniai žmonės, šiuolaikinės šeimos pamiršta? Pamiršta, kad kiekvienas žmogus, jų artimasis yra jo dovana. Pamiršta apkabinti, priglausti, pakalbinti, padovanoti savo meilę. Tai yra didžiausia dovana žmogui. Dėkoju Jums už pokalbį. Žinoma, šių metų didžiosios šventės bus visai kitokios, negu mes esame įpratę, tačiau galbūt ta proga yra dėl koronaviruso likti namuose ir daugiau pamąstyti apie savo artimus, apie šeimą ir prisiminti galbūt bent dalį iš senųjų tradicijų. Dėkoju Ainai, specialiai mūsų laidai iš Šiluvos. Dėkoju ir Jums, kad žiūrėjote. Mums metas baigti laidą ir kviečiu kartu laukti įdomiųjų pamokų, kurios mūsų eteryje visai netrukus ir primenu, jog iš tiesų šiais metais kalėdos gali būti kiek kitokios dėl koronaviruso pandemijos, todėl tikrai reikia būti sąmoningais dabar, likti namuose, likti saugiems, likite su LRT, gražios popietės.